Sveiki, mėly Mokslo sribos žiūrovai. Jūs klausotės Mokslo sribos podcast'o ir šiandien aš Kotryna Rimerytė kalbinsiu medicinos mokslų daktarą profesorių Saulių Čaplinską ir kalbėsimės apie vakcinas nuo koronaviruso, kaip jos veikia ir tikimės, kad galėsime atsakyti visus jums kylančius ir rūpimus klausimus. Tad kviečiu klausytis podcast'o. Tai pirmas klausimas būtų, kas šiuo metu jau žinoma apie žmonės, kurie persirgo. Nes yra nemažai žmonių, kurie sako, ai, aš jau persirgau, tai man nereikia, žodžiu, skiepytis. Bet kas yra žinoma, kiek ilgai laikosi tas imunitetas persirgus ir ar reikia skiepytis tiem žmonėm, ar nereikia iš tiesų? Na, pradėkim nuo to, kad gera žinia yra ta, kad vis tik tai tiek persirgus, tiek jau dabar aišku, kad pasiskiepijus susidaro imunitetas. Susidaro tam tikra apsauga nuo šito viruso. Bet su laiku, kaip ir kitų koronaviruso atveju, šitas imunitetas silpsta. Kiek laiko jisai gali išlikti, priklausys labai individualiai, savaime aišku, nuo to, kiek daug to viruso žmogus gavo, kaip stipriai susiformavo pas jį imunitetas, kokia žmogaus buvo imuninės sistemos būklė ir panašiai. Lyginant su kitais koronavirusais, aišku, kad praėjus keliems mėnesiams, trims, keturiems mėnesiams, pusiai metų imunitetas pradeda silpti ir paskui kas mėnesį praktiškai per pusę mažėja jau pasigaminusių antikūnių. Taip kad šiai dienai aiškiai sakoma, kad keliem mėnesiam tiek po ligos, tiek po skiepų tikrai imuniteto užtenka. Kitas dalykas, kad teko matyti vieną publikaciją iš Australijos, kur jie parodė, kad net 8 mėnesius yra išsilaikęs dar imunitetas. Supraskim, kad liga yra nauja ir aišku, kad ne viską dar moksta žino. Į kai kurios klausimus jau turim atsakymus. Kai kurie naujai iškyla klausimai. Bet svarbu tai, kad vis tik tai, na, reiktų neapsigauti ir negalvot, kad jeigu jau žmogus persirgo arba pasiskiepijo, kad įgijo imunitetą, na, sakykim, taip visam gyvenimui. Čia taip nėra, kaip sakysim, tymų atveju. Tymų atveju aišku, kad žmogus, jeigu persirgo, jis daugiau tymais nesusirgs. Deja, koronaviruso infekcija, beje, kaip ir gripu, galima susirgti pakartotinai. Supratau. Ir kadangi pakalbėjome, užsiminėte apie gripą, tai vienas iš mūsų žiūrovų turi tokį klausimą. Žodžiu, Arminas Naujokaitis klausė apie santykį šito viruso su gripo vakcina, nes jisai sako, jam teko pastebėti, jog pasiskiepijus prieš sezoną paprastuoju virusu skiepų nuo gripo, žmonės arba neužsikrėtė COVID, arba besimptomė, arba lengva forma prasirgo. Tai ar koks santykis yra, žodžiu, pasiskiepijus nuo gripo? Ar tai padeda įveikti? Na, sunku pasakyti, kaip konkrečiai dėl gripo. Galbūt vis tik tai sustimuliuota buvo imuninė sistema. Bet viena aišku, kad vis tik tai šitas virusas nėra gripo virusas, tai yra koronavirusas. Ir kas aiškiai buvo pastebėta, kad tam tikros kryžminės reakcijos, imuninės kryžminės reakcijos tarp kitų buvusių prieš tai persirgusių koronavirusų, matomai, kad tikrai egzistuoja, tik tai kitas klausimas, ant kiek jos stiprios gali būti, kad apsaugotų. Yra tyrimų duomenys, kurie rodo, kad nuo 30-40, gal netgi dar daugiau procentų žmonių turi tam tikrą imunitetą prieš koronavirusus. Ir tai pirmiausiai bus ne antikūnių, o ląstelių sąlygotas imunitetas. Iš čia galbūt ir turim tokius rezultatus, kad netgi būnant vienam kolektyve ar šeimoj, gali būti taip, kad vieni žmonės perserga sunkiai, kiti lengvai, o kai kurie iš vis netgi nepajaučia klinikinių reiškinių arba netgi neišsivysto pas juos antikūniai. Vienas iš variantų, kad galbūt dėl to, kad jie turi kažkokį tai likutinį imunitetą nuo kitų koronavirusų. Galbūt lygiai taip pat, kodėl kai kurie vaikučiai lengviau perserga arba iš vis neišsivysto jiems klinikiniai reiškiniai. Apskritai pas juos imuninė sistema yra kiek kitokia, tik tai jinai vystosi, treniruojasi ir panašiai, o iš kitos pusės jie pastoviai sloguoja, pastoviai ir vat būtent tie peršalimo lygos nuo 15-30% gal netgi peršalimo lygų pas mus Lietuvoje sukelia koronavirusai. Ir reikia atkreipdėmėsi, kad koronavirusų tas plitimo pikas, jisai prasideda gruodžio mėnesį. Toliau jisai auga sausį, auga vasarį ir tik tai po to jisai pradeda mažėti. Taip, kad koronavirusai dar plinta ir plis šaltuoju metų laikotarpiu, tame tarpe puikios sąlygos ir šitam SARS-CoV-2 plisti taip pat. Supratau. Ir labai įdomu, kad paminėjote, irgi norėjau labiau plačiau paklausti, kuo skiriasi tas imunitetas, kaip suprantu,
Pavyzdžiui, jeigu tavo kūne randa antikūnių, tai reiškia, kad tu turi tam tikrą imunitetą. Bet, kaip suprantu, gali būti, kad nėra antikūnių nuo būtent šito viruso, bet tu vis tiek turi imunitetą, nes paminėjote ląstelio atmintį, ar ne? Tai kuo skiriasi šitos dvi imuniteto formos? Na, apskritai, žmogaus imuninė sistema yra unikalus organas, unikali sistema, kur dalyvauja daug įvairių organų, audinių ir taip toliau. Ir jeigu trumpai kalbant, tai yra tas vadinamas humoralinis imunitetas, tai yra antikūniai, kurie tarsi na tie kareiviai, kurie iš karto atakuoja ir naikina svetimą įsibrovėlį, šiuo atveju kalbam apie virusus, yra ir daugiau ten įvairių kitų karių, sakykim taip. Na ir yra taip vadinamas tas ląstelinis imunitetas, kur jeigu antikūniai, kaip jau minėjau, koronaviruso lygos atveju po tam tikro laiko jie išnyksta, bet imuninės atminties ląstelės lieka. Kitaip sakant, organizmas jau yra treniruotas, tarsi pasiruošęs, kad jeigu ir nebėra tų karių, kurie iš karto galėtų kaip sakant, atakuoti svetimą įsibrovėlį, tai yra tie, kurie, na, pasakykim taip, miega ir jie iš karto tada atsibunda ir iš karto pradeda įjungti kitas imuninės sistemos ląsteles, kurios greitai pradeda gaminti tuos pačius antikūnius ir vėlgi kitus imuninės sistemos elementus. Ir va čia ir yra esmė, kad jeigu žmogus pirmą kartą susidūrė, tai užtrunka ilgiau, kol jisai pradeda efektyviai kovoti su nauju įsibrovėliu, su nauju virusu. O jeigu jisai jau turi tą atmintį, tai gali būti taip, kad paprasčiausiai imuninė sistema suveiks greičiau, negu virusas spės susargdinti žmogų. Va dėl ko, kai mes kalbam apie skiepus nuo koronaviruso, reikia atkreipdėmėsi, kad niekada mokslininkai ir medikai nesakė, kad jeigu jūs pasiskiepisit, tai apsaugos jūs nuo užsikrėtimo. Ne, čia neteisingas naratyvas. Sakoma taip, kad pasiskiepęs nuo koronaviruso žmogus, jeigu jisai užsikrės, tai jisai arba nesirgs kliniškai išreikšta forma, arba sirgs daug lengvesnė forma ir tikėtina, kad pavyks išvengti sunkių komplikacijų tame tarpe mirties. Na ir tikėtina, kad vis tik tai tokiu atveju žmogus trumpiau platins virusą kitiems, arba galbūt netgi iš vis jo neplatins. Bet galvot apie tai, kad pasiskiepijos žmogus, pasikartosiu, gali nebesirgti visai arba neplatinti viruso visai kitiems, gali būti apgaulinga. Supratau, tai iš tikrųjų skiepas tiesiog suteikia tavo kūnui informaciją, kaip kovoti su tuo virusu, tai žmogaus organizmas vis tiek kovos, bet jis suteikia informaciją, kaip tai padaryti, ar ne? Galima sakyti, atsiunčia kareivių. Atsiunčia kareivių arba geras vėlgi pavyzdys būtų, kad na, jeigu žmogus netreniruotas ir iš karto jisai turi daryti kažkokius, tai sakykim taip, pratimus fizinius ir taip toliau, tai kol jis išmoksta tai daryti, užtrunka laiko. Šiuo atveju jisai jau yra treniruotas ir jeigu, na, sakykim taip, jeigu jisai nemiega, tai jisai iš karto jau gali pul daryti tuos pratimus, o jeigu miega, tai truputį reikia laiko, kad pabustų, bet jisai jau moka tai daryti ir daryti tai labai efektyviai. Tai šiuo atveju dabar Lietuvoje naudojama Pfizer-BioNTech vakcina, jinai kaip veikia, jinai sudaro tą būtent imunitetą, jinai sukuria tavo kūnį duodantį kūnio, ar jinai labiau ištreniruoja tas ląsteles, kad tas miegantis imunitetas būtų treniruotas? Ne, šita tiek Pfizer, BioNTech, tiek dabar ta kita moderna vakcina, kuri jau taip pat atkeliavo į Lietuvą, jos yra naujos kartos, taip vadinamos mRNR vakcinos. Jeigu paprastai išnekant, vakcina tarsi duoda receptą žmogaus ląstelėm, ką jos turi daryti. Tai yra, kokį baltymą jos turi gaminti, kad prieš tą baltymą žmogus imuninė sistema gamintų apsaugą, tame tarpe antikūnius, susiformuotų paskui imuninės atminties ląstelės ir taip toliau. Ir kas čia yra unikalu? Čia yra unikalu ta prasme, kad daugumoje kitų vakcinų, to tradiciniam kitom vakcinom, paprastai būdamo kas, suleidžiamas kažkoks tai na, svetimas daiktas, to svetimo daikto analogas, prieš kurį ir treniruojama imuninė sistema. Ar tai būtų, sakysim, gyvas susilpnintas virusas, ar negyvas virusas, ar jo sudedamosios kažkokios dalys, ar pagamintos genų inžinierijos būdu ar panašiai. Šiuo atveju ne tai yra suleidžiama, o šiuo atveju suleidžiamas receptas, kaip
pats organizmas, pačios ląstelės turėtų pagaminti vat, būtent tą na, analogą to svetimo baltymo, šiuo atveju svetimo viruso, o dar aiškiau dalis to viruso spyglio baltymo, kuris reikalingas tam, kad jisai patektų į ląstelę. Ir tokiu atveju, kad nesivystytų liga, paprasčiausiai, jeigu jau žmogus užsikrės, jeigu ateis tikrasis virusas į organizmą, jisai jau bus pasiruošęs. Iš čia vėlgi galima paaiškinti ir apie šitų vakcinų, mes sakykime taip, ne tik tai efektą, kaip jos veikia, dabar aptarim, bet ir apie tai, o kokios ten yra sudedamosios dalys ir tada prieinam prie to, o koks gali būti jų saugumas, koks pašalinis poveikis ir taip toliau. Tai žiūrėkit, analizuokim, kas yra tose vakcinose. Tose vakcinose yra na, tam tikros molekulės, jų nedaug, tai yra taip vadinama ta informacinė ribonukleinė rūgštis, kuri koduoja viruso spyglio baltymo analogą. Kitaip sakant, ir yra tas receptas. Dabar, jeigu vien tą RNR suleisti žmogaus raumenis, tai proteazės labai greitai sunaikins. Jisai iš vis negalės ten būti. Tai yra labai nestabili molekulė. Tai užtat jinai yra įvilkta į specialų lipidinį apvalkalą, į lipidinės nanodalelės, kitaip sakant, į riebalus. Na, jie skiriasi vienos, kitos, kaip sakant, vakcinų gamintojos atveju ir yra tam tikra, kaip sakant, paslaptis. Dabar, tai yra riebalai. Vėlgi, nieko per daug ypatingo. Toliau, jeigu juos paprasčiausiai, na, reikia, kad tuose riebaluose ta RNR kažkaip ten, na, sakykime taip, komfortabiliai jaustusi, tai tam yra naudojamos įvairios druskos. Tai paprasčiausiai, sakykime taip, fiziologinis tirpalas palaiky tam tikrą pH, kur na, naudojama įvairiom infekcijom medicinoje, kaip sakant, metų metais. Toliau, kad nesuliptų, yra naudojamas cukrus, nes dideliam šaltyje ir RNR vakcina, RNR pati savaime yra labai nepatvari, jinai greitai suirtų, užtat jo saugomas yra dideliam šaltyje. Tai, kad nesuliptų, yra naudojamas cukrus. Ir viskas. Daugiau šitose vakcinose nieko nėra. Nėra ten jokių ten sustiprinančių imunitetą medžiagų, nėra jokių antibiotikų, jokių ten svetimų DNR, beždžionių ten lieka nuo abortų, lieka nuo dar ko nors. Visa tai yra sąmokslo teorijos. Na iš čia ir galim daryti išvadą, ant kiek toks produktas gali padaryti kažko tai negero mūsų organizme, jeigu jisai yra suleidžiamas. Ir kreipkim dėmesį, kad suleidžiama yra labai mažas labai kiekis. Apskritai, dauguma ten tų žmonių, kurie na, yra skiepų priešininkai ir panašiai, na, kartais net sunku su jais diskutuoti, nes jie net nesupranta, kas vyksta žmogaus organizme ir ant kiek na, įdomus ir sudėtingas yra ir sudėtinga yra ta mūsų imuninė sistema. Trumpai sakant, galima būtų pasakyti tiek, kad imuninė sistema yra skirta, na, išlaikyti mus tokiais, kokie mes esam. Ir pirmiausia jinai kovoja prieš mūsų pasenusias, pakitusias ir taip toliau mūsų pačių ląsteles. Tai vienas konkretus pavyzdys vat, yra vėžys, tos vėžinės ląstelės, kai kažkas tarp jų pakinta, tai organizmas ir skirtas imuninė sistema, kad atpažinti jas ir sunaikinti. Ir tai, kas patenka iš išorės, tai yra palyginant maža dalis to, su kuo nuolat mūsų imuninė sistema kovoja, kad palaikyt mūsų tokiais, kokie mes esam. Tai iš išorės vėlgi tų svetimų medžiagų mes gaunam kiekvieną sekundę nepalyginamai daugiau, negu gaunama, sakysim, su vakcina. Ten yra palyginti nedaug to, su kuo imuninė sistema įpratus kovoti visą laiką. Tai šitą žinant, tai tu suvoki, kad na, negali tie skiepai padaryti tiek daug žalos, kaip kai kas įsivaizduoja. Iš kitos pusės, taip, tai vis tik tai yra tam tikra svetima medžiaga ir daliai žmonių gali reaguoti jų organizmas į tai, ką jisai gavo. Bet net labai alergiškiams žmonėms, jau aišku, kad iš tos sudėties negali būti labai kilti sudėtingų alerginių reakcijų. Jeigu kam ir pasitaiko, tai tik tai vienet. Kitas dalykas, kas gali atsitikti, kad paprasčiausiai, sakykime taip, užkuriama yra imuninė sistema.
Ir vat, kai jau imuninė sistema pradeda reaguoti, kai pradeda gamintis antikūniai kitos imuninės sistemos ląstelės, kurios reaguoja į tai, kad jau pats organizmas gamina tos svetimo baltymo analogus, tai tada vėlgi nereiktų įsigas, bet reiktų šitą žinot, kad tai reiškia organizmas treniruojasi. Na čia galima būtų palygintas pats, kas jeigu jūs po stiprios treniruotės, po stiprios mankštos busit pavargę, sekantį rytą, sakysim. Galbūt skaudės raumenis. Ar panašiai. Taip, tai čia gali būti lygiai tas pats. Aišku, tai reikia žinot ir jeigu jau tos raumenis skauda labai, jeigu jau ta reakcija į bedirbantį imunitetą labai stipri, tai galbūt reikia pasitart su gydytoju ir atitinkamai galbūt. Vienu atveju galbūt gali tekti ar ten temperatūrą mažinti ar panašiai. Taip, kad tos tie nepageidaujami pašaliniai reiškiniai, jie galimi, juos reikia stebėti, jų reikia neslėpti, juos reikia registruoti, jeigu jie įsivysto stipresni. Bet dažniausiai atsitinka kas, ir dabar jau matom iš tų žmonių, kurie jau skiepėsi, kad dažniausiai tai paskausta toj dūrio vietoj. Kai kam būna, kad nuovargis didesnis, ar sakysim, skauda galvą, ar ten apskritai galbūt kūno kažkokie raumenų skausmai, ar sanarių skausmai, ar panašiai. Tai temperatūra pakyla, net pamenu, jau minėjau ar ne. Tai vieni iš tokių dažnesnių, kaip sakant, yra reiškinių ir jų niekas neslepia, bet paprastai jie praeina per maksimum 2-3 dienas, tai yra greičiau, kai kam galbūt užtrunka kiek ilgiau, bet na, tai yra normali organizmo reakcija. Taip, puiku. O tada, turbūt kaip paaiškinote sudėti, nes daugumai žmonių kyla toks klausimas, jie sakytų, aš kaip ir skiepičiausi, gal viskas čia būtų gerai, bet sako, juk nėra jokių ilgalaikių tyrimų. Tai mano klausimas, ar apskritai reikalingi yra medicinoje ilgalaikiai tyrimai tokiu atveju? Aišku, stebėti vis tiek reikia ir taip toliau, bet ar tai yra būtinas kažkoks saugumo ekvivalentas? Ir jeigu nebūtinas, tai kodėl? Labai geras klausimas. Be abejo, kad ilgalaikiai tyrimai reikalingi ir aš noriu atkreipdėmėsi, kad jie nuolat vyksta. Ir ne tik tai nuo šito, prie šito skiepo, prie bet kurio medikamento visada yra raginama, siūloma tiek patys medikai, tiek kiekvienas žmogus pats gali užregistruoti, na, kad ir nuo paracetamolio, nuo šito skiepo, nuo kito skiepo. Jeigu kažkas atsitiko ir sutapo laike, jeigu jam atrodo, kad tai galėjo būti dėl to, tai būtinai reiktų tokį įvykį registruoti ir kiekvienas žmogus tą gali padaryti. Ir gali padaryti netgi dviejose vietose. Tiek mūsų užkrečiamų ligų ir AIDS centro tinklapyje, tiek valstybinės vaistų kontrolės agentūros tinklapyje. Galima šitą ir reikia šitą padaryti. Ir nuolat tai vyksta ir jeigu pastebima, kad kažkokia galbūt galų gale kažkokia tai vaisto, ar kažkokia šiuo atveju kalbam, sakysim, skiepo, partija galbūt kažkas gali būti, kad ten atsitiko kažkas ne taip, gamybos procese ir panašiai, tai tokiu atveju, kai tai yra nuolat registruojama, į tai gali greitai reaguoti tiek gamintojai, tiek platintojai, tiek šalis, tiek visi piliečiai. Dabar aišku, kad kuo toliau, tuo daugiau mes turėsim tų, na, realaus laiko, sakykim taip, tų stebėjimų, kai jau vyksta masinis skiepijimas. Tai kuo toliau, tuo aiškiau bus ir tuo, sakyčiau, drąsiau bus žmonėm skiepytis, nes gaus atsakymus įvairių šitos klausimus. Tai iš čia iš karto galiu užbėgti, kaip sakant, klausimų už akių, o kokia vakcina aš pats skiepyčiaus. Tai pirmiausiai atsakyčiau labai paprastai. Pirma, tai tikrai skiepysios, kai ateis laikas tam, o dabar yra dvi vakcinos. Galbūt tuo momentu jau bus trys ar panašiai. Ir kai daugiau jau bus aiškių žinių apie tai, kaip jos veikia, kaip kas buvo nepageidaujama vienam ar kitam žmogui, galima bus priimti tada būtent argumentuotą, mokslų pagristą sprendimą, kokią vakciną pasirinkti, jeigu bus galimybė. Tiesa, čia labai įdomu, ar bus ta galimybė, ar nebus, nuo ko tai priklausys? Tai pirmiausiai, aišku, tai priklauso netgi ne pirmoji vietoj nuo valstybės, o pirmoji vietoj tai priklauso nuo gamintojų. Ant kiek pramonė sugebės daug jų pagaminti. Na, paskui jau aišku įsijungs ir tas faktorius, kaip dabar sakysim, at Izraelis, matot, kaip iš anksto jie, na, užsipirko daug ir ko gero bus pirma valstybė pasaulyje, kuri paskiepis daugiausiai žmonių. Čia iš karto noriu kaip dėmesį irgi, tai šitą pasako, turbūt apie tai, kad išradingi
protingi mokslo besiėmė remti tautą ir taip toliau. Tai va, tai jeigu bus ta galimybė, tai vis tik tai, na, eina kalba apie visą pasaulį, kad visiems pasaulio gyventojams reikia šitų gyvybę gelbsinčių skiepų. Ir dabar aišku tada, kad tol, kol nebus, na, patenkinta pilnai rinka, ta solidarumo rinka, sakykim taip, kur valstybės užperka jau ir kur gauna tą geresnę kainą ir taip toliau, na, turbūt taip greitai rinkoje, laisvoje rinkoje neatsiras šitų skiepų. Šiek tiek daugiau pagamino, sakysim, Izraelis, kitos šalis, galbūt jau spėjo greitai užsipirkti, bet vėlgi tai yra valstybinis, kiek aš suprantu, užpirkimas. Dabar tikėtis, kad mūsų išradingi verslininkai galėtų, sakysim, gauti vakcinos greičiau ir pardavinėti ją rinkoj, na, aš neįsivaizduoju. Artimiausių metų turbūt tikrai šito nebus. Taip, kad tie, kas įsivaizduoja, kad kažkur gali galbūt, na, kaip sakant, įsigyti jos, nusipirkti ar panašiai, tai nebūkim naivus. Taip, gali būti toks variantas, kad gali ir iš Indijos pradėti siūlyti, sakysim, vakciną ir taip toliau. Visiškai nenustepsiu, bet vėlgi nebūkim naivus, jeigu iš Indijos tai pirmas dalykas būtų neregistruota Europos Sąjungoje, antras dalykas, o kaip jinai atkeliaus? Kaip ten ta šalčio grandinė ir visi kiti dalykai? Tai aš prognozuoju, kad tai gali būti, bet čia nereikia užkipti ant šito kabliuko. Taip kad belieka tada linkėt farmacijos pramoniai visiems, kad jie sugebėtų pagaminti kuo greičiau, kuo daugiau vakcinos ir kad jinai atkeliautų į Lietuvą. Ir vėlgi, iš to, ką mes dabar diskutuojam, aišku, kad pagal šios dienos mokslo duomenis panašu, kad po metų vėl reikės skiepytis, ko gero, iš naujo. Ir čia bus matyt, eigoj, ką parodys tyrimo duomenis. Galbūt išliks po vakcinacijos, galbūt imunitetas išliks ilgiau. Galbūt ne tik tai tuos pusę metų, galbūt išliks ir du metus ar panašiai. Bet šiai dienai tai tik tai spėlionės. Pagal šios dienos duomenys panašu, kad gali tekti revakcinuotis kas met. Tai įsivaizduokim, ką tai reiškia, kokie pajėgumai turi būti. Taip, taip, suprantama. Bet ar žinoma, kad pasiskiepijus šiuo metu žmonėms susidaro imunitetas bent jau metams, ar irgi dar reikia stebėti ir bus matyti? Aš jau buvau minėjęs, kad stebint pagal tai, kiek žmonės, kurie persirgo, kiek laiko buvo imunitetas. Skiepijami tai žmonės dar daug trumpiau. Dabar pasakyt, kad po skiepo imunitetas susidaro, sakysim, metams, na tai būtų labai neatsakinga, nes tokių paprasčiausiai dar atveju nėra, dar tiek laiko žmonės nebuvo stebimi. Užtat daromos išvestinės išvados, analizuojant kitus koronavirusus ir taip toliau. Na, vat ir čia iš karto galima atsakyti tą klausimą, kur dažnai žmonės klausia, ar įmanoma per tokį trumpą laiką iš visų kurt vakciną, to labiau saugia vakciną. Tai čia iš karto reikia pasakyti, kad čia du dalykai yra. Viena, tai šitas virusas nėra visiškai naujas. Ta prasme, kad tai yra koronavirusas ir žinomas jo achilo kulnas, silpnoji vieta. Tai yra tas spyglio baltymas, su kurio pagalba virusas patenka į ląstelę. Tai reiškia, jeigu mes jį užblokuosim, virusas negalės patekti į ląstelę ir nesivystys infekcija. Tai kai tik tai buvo aišku, kas per virusas, jau buvo aišku, kaip kurt vakciną. Jeigu tai būtų iš vis naujas virusas, tai būtų užtrukę daug ilgiau išsiaiškinti ne tik tai jo genomo seką, bet ir apskritai, kur yra tas achilo kulnas, tas silpnoji vieta. Tai šiuo atveju tai leido, kad kai tik tai buvo nustatytas viruso genomas, genų kodas, per 42 dienas vakcina buvo paruošta bandymui. Tai ypatingai greitas, kaip sakant, greitai pasiektas rezultatas. Bet tai viena priežastys jau paminėjau, buvo aišku apie tą virusą, ką reikia daryti. Antras dalykas, technologijos jau seniai yra atidirbtos. Tai tame tarpe šita naujoji mRNR vakcinų technologija, taip, pirmą kartą tokios vakcinos yra užregistruotas. Bet šita technologija, kad duot receptą RNR pavydalu ir įvilktą į nanodaleles ir pristatyti žmogaus organizmą, kad gamintųsi atitinkami produktai, nėra nauja. Ir seniai jau tos nanotechnologijos taikomos, sakysim, vėžio gydymui, kitų lygų gydymui ir panašiai. Tai visa tai ir lėmė, kad gan greitai buvo sukurta vakcina ir greitai buvo pradėti jos bandymai. Dar daugiau.
Paprastai, kai kūriama kažkokie tai vaistai ar vakcinos, tai viena stadija kūrimo eina po kitos. Šiuo atveju, įvertinant situaciją, pandemijos situaciją pasaulyje, buvo iš karto lygiagrečiai vykdomi įvairių stadijų ne tik tai tyrimai, bet net ir vakcinos buvo pradėtos gaminti į sandėlį. Tikintis, kad jeigu pasirodys, kad jos pakankamai saugios ir efektyvios ir bus leista jas naudot, kad iš karto galima būtų jau atidaryti sandėlio duris ir jau tiek rinkai tas vakcinas, kurios jau pagamintos ir kur gamyba nuolat tęsis. Kitaip sakant, aš galvoju, būtų galima pakreipti iš tos pusės. Daug kas mano, kad farmacijos kompanijom čia dabar bus puikų metas pralopti ir taip toliau, bet kaip aš matau, iš tikrųjų farmacijos kompanijos labai stipriai rizikavo prarasti labai daug pinigų, bandydamos gelbėti pasaulį. Aš taip labiau matau šitą situaciją, kaip jums atrodo. Visai teisingai. Ir daug rizikavo, ir be abejo, kad tom, kurios pasiteisino, kaip sakant, uždirbs, kas be ko, bet reikia suprasti dar ir kitą dalyką, kad vis tik tai bet kuri situacija, bet kuris karas galų gale, kažkam atneša didelį pelną, kažkam priešingai. Tai čia lygiai taip pat, deja, labai daug žmonių, ne tik tai, kad prarado, sakysim, gyvybės, sveikatą dar daugiau žmonių prarado, nes liekamieji reiškiniai lieka dar irgi iki galo neaišku. Kiek ilgai, kokie ilgalaikiai gali būti ilgalaikės pasiekmes šitos infekcijos, ypač tiem vadinamams ilgavežiams, sakykim taip, tiems, kurie ilgai serga, kur ilgai nepasveiksta, ilgai virusas nepasišalina iš jų organizmų. Tai čia irgi didelės pasiekmes. O ekonominė prasme, taigi mes puikiai matom, kas atsitiko, kiek daug verslų bankrutavo, jau nekalbant apie kitus dalykus. Bet tame tarpe, kai kurie, netgi tie patys verslai, priešingai, labai smarkiai išsivystė. Štai, kad ir dabar mes su jumis bendraujam, sakysim, tokiu būdu. Ir tai jau atėjo, sakykim, taip, visam laikui. Tam tikri dalykai, tame tarpe tam tikri verslai. Iš čia reikia suprasti tokį dalyką, kad mes turim, taip vadinama, naujas taisyklės, naujas galimybės ir panašiai. Tai vat kai kam galbūt dar sunku suvokti, kad atėjo dabar era, kur, na, norim, nenorim, mes turėsim gyventi šiek tiek pasikeitusiai realybei, kur egzistuoja ir kitos galimybės, ir kitos taisyklės. O tada kaip yra, pavyzdžiui, žmonėms, kurie, kaip minėjote, kažkokiu būdu yra tam tikras procentas žmonių, kurie turi tą imunitetą nuo to būtent viruso? Nes irgi yra daug jaunų žmonių, kurie sako, ką man skiepytis, aš sveikas, jau čia turėjau 1000 progų užsikrėsti, neužsikrėčiau. Tai, pavyzdžiui, tai kokį poveikį skiepas to žmogaus organizmui padarytų? Ar susiformuotų liktais dvigubas arba stipresnis imunitetas, ar galbūt nieko nepasikeistų, nes organizmas pasakytų, ai, čia šitas jau žinau, tai galiu toliau miegoti, jeigu ateis virusas, žinosiu, ką daryti. Taip, čia du dalykai yra, kad jeigu jau žmogus yra, na, ar persirgęs ir pats to nežino, arba sakysim, net jeigu jau bus pasiskiepijęs ir tuo momentu pas jį ten yra antikūniai, tai paprasčiausiai skiepas, na, kad tas įskiepa imuninė sistema reaguos kaip į tą patį virusą ir paprasčiausiai pradės jį neutralizuoti ir taip toliau. Iš kitos pusės dar labiau užkurs imuninę sistemą, kitaip sakant, nieko blogo tikrai neatsitiks. Dabar kita yra problema, kad jeigu kalbėt apie patį jauną žmogų ir poveikį jam, jeigu jisai yra neužsikrėtęs, jeigu yra nepersirgęs, tai niekas nežino, kaip į virusą sureaguos jo organizmas. Prisiminkim, kad yra jau jaunų žmonių, taip pat netgi dėja neišgyvenusių. Yra netgi profesionalių sportininkų neišgyvenusių, kur atrodo, kad žmogus visiškai sveikas ir jam ta infekcija turėtų praeiti lengvai. Ir yra priešingai 90-mečių, 100-mečių žmonių išgyvenusių po infekcijos. Tai žiūrėkit, kas atsitinka. Virusui tam, kad patekt į žmogaus organizmą, tam spyglio baltymui, kaip raktui, kad atrakint mūsų lastelę kaip spyną, reikia tam tikrų sąlygų, tam tikrų receptorių. Taip vadinami, sakysim, ACE2 receptoriai, dar kitos molekulės reikalingos. Ir jos geriausiai jam patinka, jos yra viršutinio kvėpavimo takų lastelėse, ypač nosiarikliai. Ir per jas paprastai jisai patenka į mūsų organizmą. Bet
tų receptorių yra praktiškai visame organizme. Tai gali virusas tiesiai pažeisti ne tik tai kvėpavimo takus, bet jeigu jau įsiskverbė į mūsų organizmą. Gali pažeisti ir inkstus, ir širdį, ir taip toliau. Ir žmogus gali nežinot, net tas pats sportininkas, sakysim, sveikas jaunas žmogus, kokias ten molekulės, kas vyksta jo organizme, ne vien tik tai apie tai, kad jis nežino turintis kažkokias tai lėtinės ligas, kurios nenustatytos. Bet įvairiai gali galbūt paveikti ir tie patys, sakysime, įvairius papildai galbūt sportininkams ir daug kas tik tai nori. Ir kai neaišku tada, kaip gali jo, konkrečiu atveju, jo imuninė sistema sureaguot į šitą svetimą įsibrovelį. Ir kodėl yra tokiu atveju, kad žmogus atrodo jau sveiksta susirgęs šitą ligą ir sekančią dieną staiga jo organizmo, jo sveikata pablogėja, reanimacija ir netgi žmogaus galbūt nepavyksta išgelbėti. Beje, atsidūrusi reanimacijoje, na, kaip kur netgi kas antras žmogus neišgyvena, jeigu jau reikia pasiekę tokią stadiją lyga, kur reikia dirbtinės ventiliacijos ir taip toliau. Ir čia trumpai šnekant, gaunasi taip, kad imuninė sistema tarsi išprotėja, jinai labai stengiasi nugalėti šitą virusą, bet vaizdžiai tariant, kadangi negali pataikyti tarsi su snaiperio šautuvu tiesiai į virusą, tai šauna kaip iš patrankos ir aplink tada pažeidžia, ypač sakysim, kalbant apie plaučius, plaučių audinys aplink būna labai smarkiai pažeistas ir pirmiausiai tos imuninės sistemos, savo imuninės sistemos jisai tampa pažeistas. Taip kad šita liga yra labai, na, sakykim taip, klastinga ir taip. Absoliuti dalis žmonių prasirgs lengvai. Daugumai nereiks netgi gydytojo pagalbos. Bet kai kam, dėja, šita liga gali baigtis labai ir labai didelėm komplikacijom ir gali neišgyventi. Tai viena medalio pusė, kalbant apie jaunus žmonės, juos pačius. Ir kitas dalykas, vis tik tai, na, visi mes gyvenam bendram sociume, ne vakuume kažkur. Tai jūs patys to nežinodami ir patys galbūt persirgdami lengvai, bet jūs galite perduoti virusą savo seneliam, savo tėveliams, galų galę savo broliams, seserims, kurie galbūt gali sirgti daug sunkiau. Jų imuninė sistema reaguos kitai. Va dėl ko? Ir turi būti šita naujos taisyklės, nauja, kaip sakant, realybė, kad vis tik tai, na, kol šitas virusas cirkuliuoja ir ypač kaip dabar, šaltuoju žiemos periodu pas mus ir kiek daug yra užsikrėtusių ir sergančių žmonių, tai vis tik tai faktiškai, kad ir kaip tai būtų sudėtinga, į kiekvieną, kad ir artimiausią savo draugą, giminaitį ir panašiai, su kuriuo kartu negyvenam, vis tik tai reiktų žiūrėti kaip galimai nešiojantį šitą virusą. Užtat atitinkamai ir elgtis, kiek įmanoma, iš vienos pusės svarbiausias dalykas būtų laikytis atstumo, bet negalim visą laiką vien tik tai per internetą bendrauti ir panašiai, tai tuomet reiškia, net ir susitikus, na, stengtis maksimaliai saugotis, čia gali padėti tos pačios medicinės kaukės ir taip toliau. Žodžiu, jauniems žmonėms apsimoka skiepytis šiaip ar taip? Visai teisingai. Jauniems žmonėms būtinai reiktų pasiskiepyti ir dėl savęs, ir dėl artimųjų savo žmonių. Supratau. Ir dabar jau kalbama apie imuniteto pasą, galbūt jisai bus įvestas. Tai jeigu, tarkim, jisai būtų įvestas, kada jisai pradėtų galioti kaip tas pasas? Turbūt po antros vakcinos praėjus dar kažkuriam laikui, ar ne? Ar kaip veiktų? Iš esmės jisai ir dabar jau egzistuoja mūsų e-sveikatoj. Tai yra, kuri yra atžyma apie tai, ko mes sirgom, kokius skiepus mes, sakysim, turim ar ne ir panašiai. Čia paprasčiausiai būtų galimybė, na, labiau pačiam žmogui, galbūt atitinkamom, sakysim, ten darbovietėm ir taip toliau, ar servisam, kaip sakysim, avialinijos ir panašiai, organizuot savo darbą, savo paslaugas maksimaliai saugiai vienas kitų atžvilgių. Nes tai suteiktų galimybę vis tik tai kuo labiau atvert gyvenimą, atvert verslus ir panašiai. Na, įsivaizduokim patys. Dabar, kai buvo nustatytas mutavęs ir daug greičiau plintantis virusas Anglijoje, tai tarsi vėl buvo grįžta prie tos idėjos, kaip pradžioj, kad galbūt užsidaryt nuo Kinijos, kad iš ten virusas neišvažiuotų ir nepaplistų po pasaulį, tai panašiai maždaug galbūt reikia užsidaryti nuo Anglijos, kad virusas iš ten neišplistų. Pilnai užsidaryti vis tiek
neįmanoma vienas dalykas. Antras dalykas, o jeigu būtų ta pati idėja apie, sakysim, COVID-o pasus, prasme, kad jeigu žmogus, aišku, kad ką tik persirgo, pas jį yra, sakysim, arba pas jį yra antikūnė aukštas titras, arba pasiskiepijas, tai kodėl jam tada, kad ir iš tos pačios Anglijos atskridus į Lietuvą, kodėl jam reikia tada karantinuotis? Tai šitam galbūt žmogui reikia padaryti atitinkamą išimtį. Jeigu tas, kuris nežino to, tai yra uoste, galbūt iš karto jam padaryti greitai testą ir toliau spręst, kad jeigu nerandamas virusas, taip, pavienius atvejus galim praleisti, 100% medicinoje nėra nieko. Tai tada prašom, ateik pas mus, jeigu ne, prašau, galbūt mes tau duodam viešbutį ar kažką tai tokio, tu izoliuokis savo sąskaitą. Jeigu tai yra žmogus, kuris reikalingas kviečia pas mus darbdaviai, tegu jie už tai, kaip sakant, sumoka. Ir taip toliau. Tai aš tik tai kaip pavyzdį, vieną iš galimų elementų, sakau, kur tokių yra na, daug daugiau ir natūralu, kad jie bus. Lygiai taip pat, kaip sakysim, kaip organizuot gamybą, kaip organizuot darbą ir taip toliau, kur jeigu negalima sustabdyti, žmonės negali dirbti visi vien tik tai nuotoliniu būdu, tai galimybės, vat, būtent derinant tyrimus, darant diagnostinius tyrimus ir skiepus, atvertų plačias galimybės nežlugdyti verslų, bet išlaikyti maksimalią naudą žmonių sveikatai. O sakykit, o kaip yra dabar su tuo mutavusiu virusu? Nes aš kaip suprantu, jeigu virusas mutuoja, tai reikėtų kažkaip tai pakeisti ir vakciną, ar ne? Ar ta pati vakcina tinkama ir mutavusiam virusui? Labai logiškas klausimas. Tai čia reikia, kad stebėtų mokslininkai, praktikai, kad stebėtų, kas vyksta gamtoj, kaip virusas keičiasi ir panašiai. Šiaip tai reikia prisiminti visiems, ką turbūt puikiai žinom, kad virusai nuolat mutuoja, apskritai, kad evoliucija gamtoj nuolat vyksta. Ir tas virusų fitnesas, čia ne tas, kur eina mankštintis fitnesas, o viruso fitnesas tai yra jisai ieško, kur jam, kaip jam geriau elgtis ir panašiai, ypač kai virusas peršoko rūšinį barjerą, tai jisai ir įgyjo galimybę daugintis naujam šeimininkė. Tai ir žiūri, kur čia jam geriau, kokiose ląstelėse ir panašiai. Tai natūralu, kad tada tie, kurie rado tą šiuo atveju efektyvesnį raktą, kur greičiau atrakina žmogaus ląstelių spyną, tai yra greičiau įsiskverbia ir greičiau reiškia dauginasi, tai natūralu, kad jie turi tada pranašumą prieš kitas viruso atmaitas, tai jie pradėjo daugintis greičiau. Tai čia yra normali viruso evoliucija, nes viruso tikslas koks yra, kaip ir kiekvieno gyvo organizmo, ar ne, pasimaitinti ir pasidauginti, pratęsti, kaip sakant, giminį. Bet tada virusas lygiai taip pat nesuinteresuotas kabutėse išžudyti savo šeimininką. Kitaip sakant, jeigu jisai evoliucionuos ta prasme, kad jisai bus labiau patogeniškas, tai pats nebeturės kur daugintis. Tai mažai tikėtina, kad virusai evoliucionuotų tą linkme, kad būtų labiau patogeniški. Bet pasikartosiu, jie nori greičiau daugintis. Tai va taip ir atsitiko. Vat šita mutacija, jinai nuo 50 iki 70% greičiau dauginasi, negu, pavadinkim taip, tas Vuhano variantas, kuris iš ten išplito. Iš čia aišku tada, kad ir pavojus tampa daug didesnis, virusas daug greičiau plinta iš vienos pusės, iš kitos pusės tada ir visos tos prognozės ir taip toliau, tos kreivės, kur mes braižom, kaip čia plis, kaip kada jinai užluš, jau paklaida didelė įsivelė. Tai vienas dalykas. Dabar kitas dalykas, tai žodžiu, gera žinia būtų ta, kad virusas kol kas nemutuoja į labiau patogenišką pusę. Bet bloga žinia yra ta, kad jeigu jis mutuoja į greičiau besidauginantį, tai logiška, kad bus daugiau susirgusių žmonių ir dėja daugiau mirusių žmonių bus, nes daugiau žmonių užsikrės. Bet mutuoja tos viruso dalys, kurios nėra reikšmingos kol kas nei diagnostikai, kad galėtume prašiau diagnozuoti, nei vakcinai, nei atitinkamai tada monokloninių antikūnių persirgusių žmonių naudojimui kitų žmonių gydymui. Kitaip sakant, kol kas visi šitie mutavę štamai neturės įtakos nei skiepų efektyvumui, nei diagnostikos efektyvumui, nei gydymo efektyvumui. Bet tai nuolat reikia stebėti,
nes virusai nuolat kinta, nuolat mutuoja, neaišku, kas gali atsitikti ateityje. Taip, tai kol kas situacija, kaip supratau, ir bloga, nes virusas greičiau plinta, bet dėl vakcinų žiūrint, tai labai gera, nes vakcina tinka ta pati. O ar įmanomas toks scenarijus, kad kažkada nors mutavus virusui taip, būtų išmesta milijonai dozių vakcinų, nes jos būtų nebereikalingos, pavyzdžiui, nebeveiksmingos? Ar toks scenarijus nelabai įmanomas? Viskas gyvenime įmanoma, bet aš manyčiau, kad mažiau tikėtina, labiau tikėtina, kad neaišku kada tik tai, kad vėl atsiras kažkokia tai pandemija. Vėl kažkoks virusas mutuos, vėl peršoks rūšinį barjerą ar panašiai. Ir apie tai Pasaulio sveikatos organizacija nuolat kalba ir nuolat tai perspėja. Ir nereikia galvot, kad šita pandemija yra paskutinė. Beje, lygiai taip pat kaip ne pirma. Tas pats buvo ir su SARS, ir su MERS, tik tai ten pavyko lokalizuoti greičiau, o sakysim, su živ infekcija juk jinai taip ir nebuvo lokalizuota. Taip ir išplito po visą pasaulį. Tas dalykas, kad mes dabar praktiškai apie tai labai mažai kalbam, na, dėl įvairių priežasčių, dėl politinių tame tarpe irgi, bet viena sėkmė didžiulė, kad yra labai efektyvūs vaistai. Skiepų sukur taip ir nepavyko, ir neaišku, kada ar pavyks ar ne, bet pavyko sukurt gan efektyvius vaistus, kur jeigu laiku diagnozuot ir gydi, tai praktiškai žmogus gali gyventi vos ne tiek pat pilnavertį gyvenimą, kiek ir gyvendamas be, sakysim, živ infekcijos. Taip, kad dar tų pandemijų, sakykime taip, žmonijos istorijoje, kokio žmogaus gyvenime jo laikotarpį, kiek kitas klausimas, bet tikrai, kad jų bus. Tiesa, tai dabar labai geros, sunkios ir daug netekčių reikalausios, bet pratybos, kaip ruoštis ir ateityje galimiems scenarijams tokiem. Visai teisingai. Ta ir ragina ir Pasaulio sveikatos organizacija, ir Europos komisija, kad taip, tai labai skausmingos, kaip sakant, pratybos, kur labai daug kainuoja ir žmonių gyvybių, sveikatų ir ekonomikos, bet tai vėlgi tam tikra prasme, kaip pratybos ateities, kaip sakant, iššūkiams. Ir jeigu grįžtant prie tos pačios, sakysim, vakcinos, prie tos pačios mRNR vakcinos, messenger, tai žinutę perteikiančios vakcinos, tai yra kaip tarsi platforma, receptas, kur tik tai keisk tą receptą ir gali jį pristatyti, kaip sakant, žmogaus organizmą. Taip, labai perspektyvi ar ne vakcina. Ar jūsų nuomonė, jinai yra perspektyvesnė, geresnė už kitas vakcinas, kurios kuriamos ne mRNR pagrindu? Ar šiaip ar taip svarbu, kad vakcina veiktų ir apsaugotų nuo ligos ir tiek? Na, vienas dalykas taip, svarbu, kad veiktų, bet taip pat labai svarbu vis tik tai, kokie ten komponentai, kas joje yra. Ir kol kas aš, na, drįstu manyti, kad galbūt šita vakcina ir gali būti perspektyvesnė, nes jeigu išsprendžiama jau logistika ir ypač, sakysim, šalčio grandinės ir kitų dalykų. Matau, čia yra labai daug komponentų, daug faktorių. Nu, kai kam gal net sunku įsivaizduot, kad jeigu mes kalbam, sakysim, apie Afriką, tai kaip ten minus 70 laipsnių šaldytuvose ar kaip ten tose platybėse organizuot logistiką milijonų žmonių skiepijimų. Taip kad daug čia yra įvairių faktorių. Tiesa. O kaip yra, pavyzdžiui, su vėžiu ar kitom sunkiom lėtinėm ligom sergančiais pacientais? Ar jos galima skiepyti, ar kas yra didesnė jiems rizika būti paskiepytėm, ar geriau nebūti paskiepytėm, kas yra žinoma dabar? Reiktų iš karto pasakyti taip, kad juos pirmoje eilėje reiktų skiepyti, nes jie ypač yra, na, kaip sakant, imuninė sistema, na ir taip toliau, ir jiems būtinai reikia suteikti šitą galimybę apsaugos. Tai kitas klausimas, kad ten jau reikia šitą daryti labai atsargiai kiekvienų konkrečių atvejų. Apskritai yra taisyklė tokia, kad skiepijami sveiki vaikai, sveiki žmonės, sakysim taip, bet šiuo atveju, sakysim, skiepijama turi būti remisijos stadijoje ir panašiai. Tai čia jau kiekvienų konkrečių atvejų sprendžia gydytojas. Va iš čia ir atsiranda ta idėja, kalbant apie kolektyvinį imunitetą, kad visada bus dalis žmonių, kurie dėl vienokio ar kitokių priežasčių negalės būti paskiepyti arba apskritai, arba tuo momentu praleis skiepą, kai buvo galimybė. Na, sakysim, sukarščiavo tuo momentu. Arba vat, buvo paumėjimas vėžio ar kažkokios kitos lygos. Tai čia labai svarbus šitas, sakykim taip, pataikytą momentą, kada tiem ypatingos rizikos grupės žmonėm, kada jie galėtų būti paskiepyti. Čia reikia bendradarbiauti su savo gydytoju. Supratau, kiekvienas atvejis labai individualus. Taip pat yra klausimas iš vienos iš mūsų žiūrovių, jis sakė, kad jos jau daug žmonių tai klausė. Lina Lu klausė,
Kaip dėl COVID viruso baltymo S1 spyglio, būtent jo patekimo į smegenų ląsteles ir uždegiminio proceso sukėlimo, anot pasirodžiusi Lietuvos ryto straipsnio sausio 7. Tai ar skiepytis pavojinga? Nesu tikra, kokį straipsnį Linalu turėjo minį, bet galbūt jums teko... Na, matot, yra vienas dalykas aiškus, kad šitas, aš jau buvau užsiminęs, kad šitas virusas gali patekti praktiškai bet kur. Bet tai dabar supraskim labai paprastą dalyką, kad jeigu eina kalba apie virusą ir jo patekimą, tai yra viena. O kai eina kalba tik tai apie spyglio baltymą, tai yra kita. Ir šiuo atveju, na, turbūt vis tik tai visada mes kalbam apie tą balansą tarp galimos naudos ir galimos žalos medicinoj. Ir atkreipkite dėmesį, kad visada medikai šitą turi pasvert. Ir ar, sakysim, taikoma kažkokia tai gydomoji procedūra, ar diagnostikinė netgi procedūra, ar vaistas, tame tarpe šiuo atveju ir skiepas, ar jisai gali atnešti potencialiai daugiau naudos ar žalos. Vat jums ir atsakymas. Ir taip nuolat turi būti stebima, nuolat tyriama ir panašiai. Ir sakysim, kaip pavyzdys, kodėl šitą vakciną negalima skiepyti vaikų. Paprasčiausiai nebuvo bandoma, nėra dar tyrimų. Per mažai, kaip sakant, atlikta tyrimų ir kadangi su vaikučiais nebuvo atlikta tyrimų ir neaišku, tai užtat vakcina šitą naudojama tik tai nuo 16 metų. Ne vien dėl to, kad vaikai, sakysim, serga lengviau, juk nieko panašaus, dėja ir tarp vaikučių pasitaiko jau letalių išeičių. Supratau, bet ateityje tikėtina, kad bus atlikta daugiau tyrimų? Nebejotinai. Ir lygiai taip pat, kaip vis tik tai vakcina pirmose stadijose bandymo, jeigu buvo bandoma su kuo? Su sveikais savanoriais. Dabar tarsi visas pasaulis, kuris jau pradėjo skiepytis, iš dalies jisai ir toliau dalyvauja, sakysim, vakcinos bandyme, tame tarpe daugiau bus aišku ir galimi galbūt nepageidaujami poveikiai ir priešingai. Tiesa. Dar vienas klausimas iš mūsų žiūrovo Domanto Pociaus. Jis klausė, jei po pirmo skiepo per 3 savaitės iki antrojo skiepo susirgi, ar skiepijama antrą kartą? Koks algoritmas? Ja, tai kol kas nėra jokių, kaip sakant, nurodymų ar panašiai, kad nesiskiepi. Priešingai bus praleistas tada skiepas. Apskritai, kuo toliau, to daugiau vėlgi mes žinosim. Ir buvo publikacija, kur aiškiai buvo parodyta, kad netgi praėjus 12 dienų po pirmo skiepo, jau susiformuoja pakankamai stiprus imunitetas. Bet vis tik tai tam, kad užtvirtit, kad jisai būtų ilgesnis, yra tokia, kaip sakant, skiepo schema. Vienu atveju skiepiama po 21 dienos, antras skiepas kitu atveju vėliau, bet net jeigu ir dar ilgiau, kiek tai praleidus kitam tikro laiko, vis tik tai tas pastiprinantis efektas bus. Na ir reikia suprasti tokį dalyką, kad vis tik tai, na, vienas, sakykim taip, skiepas, na, negali pabloginti lygos eigos, jeigu tam tarpė žmogus užsikrės. Na, nebent tik tai imunitetas galbūt stipriau veiks. Arba priešingai, mažiau, greičiau, kaip sakant, bus, na, pavadinkim taip, suvalgyti ten tie antikūniai ir panašiai. Supratau. Ir mano paskutinis klausimas, aišku, kad rizikos grupėje esantis žmonės bus skiepiami tikrai nemokamai, o tarkim, ar bus galima, ar įmanoma scenarijus, kad jeigu tu esi jaunas, sveikas, nesergantis ir taip toliau, kad tau teks susimokėti už skiepą, ar vis dėlto visiems bus prieinamas, galbūt su ilgesnė eile, bet nemokamas skiepas? Aš manau, kad būtų rizikinga galvoti apie tai, kad na, skirstis žmonės į vienokį ar kitokį, sakysim, ten turto cenzą, lygiai taip pat dėja kaip pasaulio šalis, lygiai taip pat. Va dėl ko turėtų būti visuotinis solidarumas, kad taip ir vyksta beje, kalbant taip pat apie imunoprofilaktikos programas, apie vaikučių skiepimo programą, kad ten, kur jau nuspręsta, kur ypač pavojingos bazinės vakcinos, net pačiose neturtingiausiose šalyse yra nemokamos. Kitas klausimas, kad nuo kai kurių kitų galbūt vakcinų visiems negalima padaryti nemokamai, užtat tada, sakysim, tas pats pneumokokinė infekcija. Ten pirmoje eilėje skiepijami tada nemokamai valstybės lėšom tie, kurie ypač rizikuoja, kuriems tai ypač svarbu, reiškia solidarumas visų žmonių tai dengia, kiti sudaroma galimybė susimokėti patiems. Čia, na, kol kas aš neįsivaizduoju, kad komerciniai rinkoje galėtų atsirasti mokami skiepai, nes paprasčiausiai jų neužtenka.
Galbūt po metų kitų, galbūt ir galės būti tokia situacija, kad kai kam galbūt atsiras galimybė susimokėti pačiam už skiepus. Bet iki to, manau, dar toli. Ir dabar svarbiausia tada iš vienos pusės, kad kuo geriau sektų pramonė ir kad tobulintų tuos skiepus ir pagamintų jų tiek, kad galėtume, sakykime taip, visas pasaulis ir mes čia Lietuvoje, kad galėtume jų gauti užtektinai iš vienos pusės. Iš kitos pusės, kad suvoktume, kad kai ateis laikas, kad vis tik tai reikia skiepytis, jeigu nėra kažkokių kontraindikacijų, o nepasiduot kažkokiam ten melagienom ir taip toliau. Ir tiek. Ir kitas dalykas, ką mes jau aptarėm, nebūkim naivus ir negalvokim, kad jeigu jau pasiskiepijom, tai galim nebesisaugot. Skiepai, koronaviruso skiepai, apsaugo nuo sunkesnės lygos vystimosi, nuo komplikacijų vystimosi, nuo letalių išeičių, bet klausimas, ant kiek stipriai jį apsaugos nuo užsikrėtimo. Greičiausiai, kad ir pasiskiepęs, ir persirgęs žmogus, atėjus tam tikram laikui, silpus imunitetui, gali vėl užsikrėsti. Ir ko gero, gali toliau platinti virusą, tik tai galbūt ne taip efektyviai, kaip nepasiskiepęs žmogus. Taip kad ta nauja realybė dėja yra tokia, tai atitinkamai ir tos naujos taisyklės, kaip mes dabar gyvenam, sakykim, tai pasaulyje su COVID-u, net ir su skiepais nesikeičia, tik tai tiek, kad teikia daugiau vilties. Ir šiek tiek turbūt daugiau laisvės, kai bus paskiepyti. Ir daugiau laisvės atitinkamai protingai elgintis. Tiesa. Gerai, tai ačiū Jums labai už interviu. Ačiū ir Jums. Ačiū. Ačiū Jums visiems, kurie klausėtės ar žiūrėjote mūsų podcastą. Tikimės, kad atsakėme į Jums kylančius rūpimus klausimus apie vakcinas nuo koronaviruso. Taip pat esame labai dėkingi visiems mūsų rėmėjams. Kviečiame mus paremti Patreon platformoje ir linkime sveikatos. Atsisveikiname iki kitų kartų. Iki.